vakarą, bet safe LKL krepšinio lygos gerbėjai. Kauno Žalgirio arena jūsų ekranuose ir netrukus joje. Lygos čempionas, lygos lyderis priima svečius iš Pasvalio. Čia pergalė ir Ispanijos čempionate. Atkreipčiau dėmesį, kad Markusas Haužadas tame čia pataikė 10 tolimų metimų iš 14. O čia tolimą metimą panaudojo Edmundas Samneris. Du prieš du situacijų nusimetinėjo kamuolį Butkevičiui ir suklydo. Dabar greitoje atakoje Samneris. Visiškai kitokia. Tikrai atrodo žaidimo kreivį antrą sezono pusę. Pakrito pieno žaigių, jie startavo labai smagiai. Tai dabar Watsonas iš toli. Ir čia labai lengvai nuspėjamas perdavimas. Lukas Rakavičius perima kamuolį. Puiki proga atakuoti krepšį ir dalį joje naudojasi. Tikrai taip. Dar būtų buvę ir Gargždai šitame kalendorijoje, tačiau Gargždų tiesiog nebeliko. O čia tokį metimą pataiko Čekas. Duala. Stepautų dinas Danielius Lavrinovičius 2 prieš 2 situacijos, jau kadimas Džekas nepabūgęs Kevarius O'Heiso. Dabar Domas Sidarevičius tenis. Yra Alfa ir Omega savo komandoje, pieno žvaigždžių gretose. Sikovoti tas minutės sunkiau. Čia iš pat pradžių po įėjimo pakeitimo. Čia spaudė kamuolį, praranda į Sidarevičius. Dar vienas perimtas Lekačiaus kamuolys. Ir dabar Žalgiris jau pradeda mėgautis savo žaidimą. Matsonas, Šimonis, drąsiai iš 3 taškų zonos per Tomo Dimšos iškeltą ranką ir tolimi metimai dar šiek tiek palaikė. Atakos kryptų žalgiriečiai, Dovydas Giedraitis, nuo jo Matsonas gynėsi atsitraukęs, tačiau tai nesutrukdė. Vienas jūsų kamuolių, Tomas Dimša. Montvila, kaip ir minėjau, taip pat yra žaidėjas su smagiu metimu ir pribūrė. Vienas Montvilas atakai. Kevičius, Sidarevičių. Wow, gynyba ir koks blokas. Johnsonas sustabdo be pražangos Kevarius O'Heisą. Vartus su šokusiais kamuoliais, dar vienas puolime Žalgirio atkovotas kamuolys ir pelnyti 2 taškai iš antrojo šanso. Čia dabar pražanga ir Watsono taškai su pražanga. 13-4 kėlinio rezultatas. Dimša iš 3 taškų zonos. Pataiko Tomas Dimša, šiek tiek atvėsinti. Mėti amerikiečiui. Pozicinė ataka pereina pieno žvaigždės. Kodimas Džekas ir vėl agresyvus ir vėl vienas prieš vieną. Mišlių pataiko Heisas, tačiau Žalgiris ir vėl atsikovoja kamuolį puolime. Jau 10. Antrasis šansas ir čia Dimšas. Saugo plus 14 ir vėl galimybė apsiginus. Pereiti greitą ataką, Samneris, na labai gražiai atmoga Samneris, ne pirmą kartą. Komanda atsilikinėja, bet jau antrą bloką duoda panašiai situaciją, prieš tai tai buvo Lukai Lekavičiui. Lietuvumą žaidėjo Žalgirė, Lauskas, čia per drąsį, Lauskas pabandė Kevarius O'Heisą, Kutka su Lekavičiumi. Ui, Žalgirės tradicija, aukštesnio lygio gynyba ir pasvaliečiai jie atsimušė. Nieko susikurti negali, o šiandien jis nori rodyti, kad gali žaisti krepšinį ir šiandien jo mačas su Pasvalio pieno žvaigždėmis tikrai yra geras. Taip, kad pasimėti tikrai įspūdingai atrodė jo šuolis. O ką dabar mums pademonstruos Samneris? Paprastai, paprastai Samneris pelno taškus. 14 iš 21 sekundžių priklauso žalgiriečiams. O, Kietaitis! Plius vienas. Bet tikrai nei vienas, nei Butka, nei Montvila, nei Vokietaitis. Jie visi pelnė taškus. Šiandien Žalgiris mačą laimėjo 97-77. Paskutinis atakas jau neringio pasvaliečiai.